Dievas leido sulaukti šventų Velykų. Broli, sesę, nuoširdžiai sveikinu jūs visus su Kristaus prisikėlimu. Švęsti Velykas tai reiškia tikėti, kad Dievas ateina pas mus ir visą daro naują mano gyvenime. Taip kaip po ilgos žiemos mes sulaukime pavasario, kaip atgimsta gamta ir visa gyvybė, kaip mes džiaugiamės dienos šviesa, taip Dievas, jis ateina į mūsų gyvenimą. Prisikėlimo skelbimas tai nėra tik teorija, kur yra šalia manęs, šalia mano gyvenimo, bet prisikėlimo skelbimas tai yra tikrovė ir patirtis, mano asmeninė, susitikimo su prisikėlusiuoju. Tai yra patirtis, kad mano gyvenimas yra paslėptas Kristuje ir niekas negali manęs atskirti, niekas negali manęs išgąsdinti ir atskirti nuo Kristaus meilės. Šiomis dienomis jūs sveikinsite vieni kitus, sakydami žodžius Kristus prisikėlė. Kokį turinį sudedu į šituos žodžius Kristus prisikėlė? Sakyti Kristus prisikėlė, tai reiškia skelbti tą naują žodį, kuris ateina, įsiskverbia į mano būties gelmes, į mano mintis, į mano širdį, į mano gyvenimo žingsnius. Ta žodį, kuris mane guodžia, kuris sustiprina ir užtikrina, kad Dievas žvelgia į mane su besąlyginė meilė, kad Dievas kviečia mane sekti jį. Taip, tai yra tikrai Velykos visada mums primena ir kalba apie misiją. Nuo krikšto momento Viešpats pašaukė mane. Viešpats pašaukė būti bendradarbiu kartu su juo, kurti jo karalystę šitoje žemėje ir duoti vaisių visų savo gyvenimu. Ir kai aš leidžiu jam veikti savo gyvenime, kai pasitikiu juo, jis suteikia man drąsos kasdien atgimti ir išgyventi kasdien naujumą su juo. Viešpats prisikėlė. Jis yra gyvas šiandien ir dabar. Jis yra gyvas tuose situacijose, kuriuose mes esame, išbandymuose ir sunkumuose, kuriuos mes išgyvename, svajonėse, kurias mes nešamės savo širdyje. Broli, sesę, atverk savo širdį prisikėlimo žiniai, prisikėlusiojo naujumui, nes jis ateina ir visada nustebina mus mūsų gyvenime. Ačiū. Ačiū jums visiems, kiekvienam, kad savo talentais, savo padovanotų laiku, savo tarnystę, savanorystę, savo nuoširdžią maldą ir auką kuriate bendruomenę. Ačiū, kad jūs leidžiate Jėzui prisikelti savo širdyse ir savo gyvenime. Aleliuja.